Aš tikiu, kad tie dalykai, jeigu jūs juos priimate į širdį, jeigu sodinate į širdį, žinokite, jie pakeis jūsų gyvenimą, jūs matysite kitokius rezultatus savo maldos gyvenimo ir savo tikėjimo gyvenimo ir iš vis gyvenimas pasikeis. Ir bus laikas, aš esu tikras, bus laikas, kai jūs prisiminsite, kai jūs kažkada klausėtės tų dalykų ir dėjote juos kaip sėklas į savo širdį ir jūs atėjus laikui mėgausitės vaisiais. Sėkmingai maldai labai svarbu, kur yra nukreiptos tavo mintis. Ir raštas nekartą ragina mus šlovinti viešpatį, aukštinti viešpatį, kaip mes jį aukštiname. Mes viešpatį aukštiname, kreipdami į jį dėmesį. Kam mes atiduodame prioritetą? Kas yra numeris pirmas mūsų mintise? Taigi, kai raštas ragina aukštinti viešpatį, žinote, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu Dievo nuomonę, Dievo žodį laikai aukščiau visko. Dievo nuomonė tau yra aukštesnė už tavo paties nuomonę, už tavo giminaičių nuomonę, už įtakingų politikų nuomonę, už gydytojų, už ko tik nori nuomonę, supranti? Ir iš tikrųjų, kiek kartų būna, Dievas paliečia žmogaus gyvenimą įvairiais būdais. Įvairiais būdais jis pamato Dievo gerumą, Dievas padaro stebuklą, Dievas atsako maldą, bet kaip? Ir žinote, kaip galima va tą prarasti Dievo realumo pojūtį, kaip galima prarasti tą kontaktą su Dievu? Paprasčiausiai reikia į kitus dalykus pradėti kreipti dėmesį ir viskas. Tu viduje nusikreipi į kažką kitko. Į tai, kas, pavyzdžiui, priešinga Dievo žodžiu, į aplinkybės, į tai, kas yra įprasta. Ir viskas. Ir tau kažkaip Dievas pasidaro kažkoks nerealus, neapčiuopiamas, tolimas. Galiu pateikti tokį tikriausiai visiems suprantamą pavyzdį, kadangi labai daug žmonių ateina dėl išgydymo ir aš asmeniškai ir mano maldos tarnautojai mes meldžiame dėl išgydymo. Taip, ir žmogus labai dažnai gauna iš karto išgydymą. Netgi jį pajunta, sakysim, yra kažkokie simptomai, kurie pastraukia skausmas, tai galima patikrinti. Ir dažnai po kurio laiko jis grįžta, nesako, va, vėl simptomai grįžo skausmas, patinimas, nu ir visi kitokie dalykai. Kodėl? Ką daryti? Ir dažnai žmonės taip sako, pasimelskit iš naujo, nežinau, ką daryti, aš praradau savo išgydymą. Nu ar kažkaip panašiai sako. Žmonės, jūs negalit prarasti išgydymą. Todėl, kad Dievo žodis aiškiai sako, kad Dievo dovanos yra neatšaukiamos. Suprantate, Dievas tai, ką davė, jis to atgal nebepasiima. Davė ir viskas. Dievas niekada netima, nepasiima atgal to, ką mums davė. Ir jeigu tu buvai išgydytas, jeigu tu išgydymą priėmėjai nors nanosekundę, tik tai tiek, tu jau jį turi. Dievas jo štves niekada nebepaims atgal. Todėl neįmanoma prarasti Dievo dovanų, supranti, neįmanoma prarasti ramybės ar išgydymą. Nu taip, kaip tu, pavyzdžiui, kažkur padėjau arba pamečiau mašinos raktelius. Va taip, tu tikrai Dievo dovanų neprarasi. Bet žinai, kas atsitinka? Greičiausiai tu sutikai kažkokius draugus ar giminaičius, kurie žino tavo situaciją, ir tu papasakai, kad tu štai už tave pasimeldė, ir tu gavai išgydymą, ir tau sako, nejuokauk, čia tau vaikeli nejuokai, tu žinai, kai baigėsi tokios lygos, greitai eik pas gydytoją, pasirodyk, eik į visas procedūras, daryk, ką reikia, ten vartok vaistus ir taip toliau. Ir žinai, ką tai reiškia? Net jeigu jie tai patarinėja iš širdies, tai reiškia, kad jie nori, kad tu jų nuomonę arba gydytojo nuomonę laikytum aukščiau Dievo nuomonės. Ir nesupraskit manęs neteisingai, aš nesakau, kad nereikia kreiptis į gydytojus ir neklausyti jų, bet jeigu tu gavai žodį iš Dievo, tai vat klausimas, kas tau yra svarbiau, ką tu pasirenki laikyti tiesa, kas tau yra aukščiau kitų žodžių. Nes jeigu tu patikėjai, jeigu tu turi žodį iš Dievo, kad tu išgydytas, tu esi išgydytas ir taškas. Bet štai ateina žmonės ir sako tau, nu tu kai juokauji, Dievas pasakė, Biblijoje jis mat atrado parašyta. Galvok savo galvą, žmonės miršta. Nežinai, kokios bus komplikacijos. Greičiau pas gydytoją, susirūpink, bijok, pergyvenk. Jūs jaučite, ką jums siūlo. Ir jeigu tu pasiduodi, tu tai ir turi. Ir žinote, man atrodo, čia yra tos kaip tokios supynės, kai viename gale sėdi vaikas ir kitame gale sėdi vaikas. Ta prasme, visada, kai vienas galas yra aukštai, kitas yra žemai. Suprantate? Vienas galas aukštai, kitas galas žemai. Tai vat viena nuomonė pas tave bus aukštai, tai vadinasi kita nuomonė bus žemai. Ir viskas.
Ir kai štai tu klausai tokių brangių patarimų, galbūt yra nu, kažkokie žmonės, kuriuos tu gerbi, sakysime, galbūt tai yra autoritetai ir tu galbūt netiksi, reikia taip kažkaip, nu, negaliu aš taip visai toks dvasiškas būti, reikia biški susiimti, reikia taip susirūpinti, reikia klausyti, ką man sako. Supranti, vat tuo pat metu, kai tu pradėjai jų nuomonę kelti viršų, Dievo nuomonę savo gyvenime tu leidi žemyn. Ir tai yra pradžia arba pirmas žingsnis to, kaip prarasti ir Dievo realumą, ir Dievo išgyvenimo tikrumą, ir va tuos dalykus, kuriuos jis duoda, Dievas jų nepasiima, pasakysiu. Bet tu, kreipdamas dėmesį ir vertindamas kitus dalykus daugiau, atsitolini nuo to, ką Dievas tau davė. Lygiai taip pat, kai tu pasimeldei ir tiki dėl išgydymo, ir galbūt tu jį net patyrei, velnias gali išstoti prieš tave. Ta prasme kaip, jis gali grąžinti tau simptomus, skausmą ir taip toliau. Pas mane tai buvo daugybę kartų. Aš nesakau, kad aš nebuvau puolamas, aš nesakau, kad prie manęs neprikibdavo ligos, bet aš atsisakydavau jas turėti. Kitaip sakant, velnias daug kartų man, kaip sakant, įteikdavo pakvietimą sirgti. Aš tiesiog atsisakydavau pasinaudoti to pakvietimu ir užtrenkdavau jam duris prieš nosį. Ir jeigu tu po išgydymo maldos vėl pajutai skausmą, ar ten tempia raumenis, ar kažkas ten dilgčioja, tai nereiškia, kad tu sergi, tai nereiškia, kad tu tebesergi. Tai reiškia, kad tau beldžiamasi į duris, įleiskite, prašau. Mes taip gerai draugavome, kodėl jūs mus išvarėte? Ir taigi tu tau vėl grįžta tie patys dalykai, tas pats pykinimas, ar skausmas, ar dar kas nors, ir tu sakai, o ne, vadinasi, aš neišgyjau, tai buvo tik emocijos, man tik pasirodė. Tu pradi kalbėti netikėjimą. Ir tuo pačiu tu iškeli savo jausmus, kaip toj supynių, vat vienoj pusėje aukštyn. Ir Dievo žodį, jo vertę savo gyvenime, iškart nužemini. Jisai krenta žemyn. Ir visada, kai tu vertini kažką kitą, aukštini, suteiki reikšmę kažkam kitam, savo jausmams, savo savijautoms, savo įpročių gyventi, žmonių patarimams, profesionalų patarimams, žvaigždžių patarimams, visokiais klausimais, kai tu va, suteiki jiems didelę vertę, tu visą laiką nužemini Dievo žodį, supranti, jis tau darosi mažiau vertingas ir tai reiškia, kad tu pats apsprendi, kiek tau tas Dievo žodis darys įtakos, nes tau didelę įtaką daro tai, ką tu labai vertini. Jeigu tu labai vertini, sakysime, stiliaus ir mados, tingų kažkokių ten influencerių nuomonę, tai vat ji tau ir daro įtaką. O jeigu Dievo žodį tu vertini, vat kažkaip 10 procentų palyginti su jais ar ten 20, tiek jis tau įtakos ir daro. Ir čia ne tai, kad Dievas sulaiko ar Dievas nenori, tu pats jį tik tai tiek įsileidi. Todėl žmonės ir sako, grįžo liga, grįžo liga. Santykiai vėl suiro ir kas, kad meldėmės dėl santykių atstatymo. Tai, kas tau yra brangu, tai, ką tu labai vertini, tai tau daro įtaką. Arba, pavyzdžiui, tu pradėjai ieškoti Google'ai, arba šiaip kažkur kokių straipsnių, va, nu, kaip tokie simptomai, ką jie reiškia, kaip juos reikėtų gydyti. Arba kad tokio amžiaus žmonės, va tie pradeda jausti, va čia ir sąnariai pareina, žodžiu, ir kaulai retėja, ir regėjimas, jau prašau, rinkitės akinius kuo greičiau, ir svoris neišvengiamai auga, ir visi kiti dalykai. Ir jeigu tu tą informaciją vertini, jeigu tu ją laikai brangia ir vertinga, tu jai atsidarai, tu ją įsileidi į save ir jinai tau daro įtaką. Dar kartą pasakysiu, ir tai yra tiesa. Dievo dovanos yra neatšaukiamos. Tai, ką Dievas davė, jis niekada iš tavęs nepasiima, bet tu pats tą Dievo dovaną prarandi, nebesuteikdamas jai vertės, jos nevertindamas. O kaip tu jai nesuteiki vertės, kaip tu ją nuvertini, kai tu vertini kitus dalykus labiau negu Dievo žodį. Ir viskas. Ir žinote, tai priklauso nuo mūsų. Ar mes garbiname viešpatį, ar mes jį aukštiname. Ar mes jį aukštiname? Tai yra, ar mes jį iš tikrųjų savo viduje laikome pačiu svarbiausiu, pačiu aukščiausiu? Kaip sakant, ar mums iš tikrųjų Dievo žodis yra paskutinis? Ar yra kiti žodžiai, kurie yra svarbesni? Dievas pasakė, bet. Tai va tau tas bet įtaką ir daro. Iš tikrųjų, brangiai mano, mes norime, kad Dievas veiktų ir jis gali veikti. Ir mes klausome liudijimus, kaip Dievas juda kai kurių žmonių gyvenime, kokie vyksta neįtikėtini stebuklai. Bet greičiausiai aš galiu pasakyti šitie žmonės. Jie aukština Dievą savo viduje, suprantate? Jų širdyje Dievas yra aukščiausioje vietoje, aukščiausioje pozicijoje. Visi kiti dalykai nublanksta prieš viešpatį.
Jeigu jūs norite matyti antgamtinius atsakymus savo gyvenime, antgamtinį Dievo veikimą, jūs neišvengiamai turite pasiekti tokią vietą, kai jums Dievo žodis jam nėra lygių. Kai tu savo gyvenime pasieksi tokią vietą, kur Dievo žodžiai tavo širdė niekas neprilyksta, net iš tolo, nu va tada tai bus atviros durys jam veikti. Kai tu galvosi, taip Dievo žodis yra absoliutus autoritetas, ir tai yra aukščiausia valdžia, tikrai Jėzus Kristus yra man viešpats. Ir man jokio skirtumo, ką kas nors galvoja, kokia yra kitų žmonių nuomonė, netgi profesionalų. Mano aukščiausias autoritetas yra Dievo žodis. Ir kartais būna nu, ypatingai sunku, kai vat, tau tą kitokią nuomonę, netgi iš geros širdies, pradės, sakysime, kaip piršti šeimos nariai, kurie kitaip galvoja negu tu, kurie kitaip tiki, kurie galbūt iš vis netiki to Dievo žodžiu. Ir tau yra taip sunku jiems pasakyti tą ne. Stop, klausykit, ačiū. Ačiū, žinau, kad jūs man linkit gero, bet aš pasitikėsiu Dievu šitoj vietoj. Labai sunku pasakyti ne, nors reikia pasakyti. Ir tokiu būdu, kai tu iš mandagumo ar kažkaip kitaip supranti, tu kreipi dėmesį ir laikai svarbiomis ir kitų žmonių nuomonės, lygiai tuo pačiu metu tu leidi Dievo žodį žemyn, tu jį nuvertini. Supranti, neįmanoma, jie nebūna lygiai. Jie nebūna lygiai. Vienus dalykus vertini, automatiškai tu kitus nuleidi žemyn nuvertini. Žinote, mūsų tarnavime yra tiek išgydymų ir išgydymų iš tokių labai sudėtingų, labai rimtų ligų, pavyzdžiui, iš vilkligės, iš autoimuninių ligų, kiek žmonių išgyjo, širdies problemos, aterosklerozė, išsėtinė sklerozė. Va štai Alanas avarijos metu jam sutraiškė klubo kaulą. Ir jis gulėjo ligoninėje ir gydytojai iš jam, nu kaip netiki vilčių, kad jis iš viso dar kada nors nuvaikščios, tu sėdėsi invalidų vežimėlėje visą gyvenimą ir džiaukis, kad dar gyvas būsi. O jis tą patį vakarą, antrą vakarą po to, kai pateko ligonę, jau pasisusirinko draugai, jie palatoj darė Biblijos pamokėlės, Biblijos studijas, meldėsi. Kaip piktinosi gydytojai, ką jūs čia dabar įsidirbinėjate, leiskite žmogui sirgti normaliai. O draugai ir pats ligonis sako, ne, leiskite man išgyti normaliai, tikėjimu. Ačiū už jūsų darbą, bet aš vaikščiosiu ir štai vaikšto dabar puikiausiai. Lygiai taip pat su smegenų aneurizma moteris. Ir jie pasakė, jeigu tu išgyvensi, tu būsi daržovė. Pasakė šeimai, kad jums reikės, jeigu jinai ir bus gyva, jinai tiesiog bus visiškai, jinai nesugebės funkcionuoti. Smegenis, jūs nejokaukit. Ir štai tas žmogus, kuris negalėjo funkcionuoti, kuris turėjo būti daržovė, nes smegenis, jūs nejokaukit. Jinai labai rimtai žiūrėjo Dievo žodį. Ir viskas, visa šeima, gyva sveika, piknikai, atostogos, dalyvauja konferencijose. Taip pat ir Scottas Petersonas, jų išgydymų istorijos yra mūsų tinklalapyje. Aš jums labai siūlyčiau nuoširdžiai išklausyti, jūs labai įkvėps. Jisai, grįždamas iš darbo žiemos dieną, pamatė nuvažiavusią mašiną nuo kelio ir sustojo, nu, pažiūrėti, padėti. Ir žodžiu, jisai bandė padėti moteriai ir tuo metu, kadangi buvo nuo tas slidu viskas sniege, jo paties mašina nuslydo, o jis stovėjo, žodžiu, prie tos moters mašinos, nu, norėdamas pažiūrėti, kas jam pas ją neveikia, ir ta prasme, jį pritreškė abi mašinos ir jam sulaužė abi kojas. Labai smarkiai nukraujavo ir kai gydytoja atvažiavo, gydytoja pagalba išvežė į ligonę, irgi sakė, kad jis nebeturės kojų, nes tiesiog kojos buvo sutraiškytos ir nieks nedavė jam didelių šansų išgyventi. Visi sakė gydytojai, kad mirs ir jis iš tikrųjų buvo miręs. Jis buvo miręs, jis buvo dangui. Jis pasigalbėjo su viešpačiu, bet jis grįžo. Ir taip pat štai mūsų puikus draugai iš Škotijos. Ir, žodžiu, vyras, tvarkydamas stogą, nuslydo ir tiesiog griuvo. Ir jis griuvo ant galvos. Jis sutraiškė galvą. Kai jį nuvežė ligonį, suskambino su žmona, gydytojai nenorėjo jos leisti. Jie nenorėjo, kad pamatytų tai, kaip atrodė jos vyras. Ir nieks nedavė jokių šansų, kad jis gyvens. O štai jie dabar sėdi salėje, sveiki gyvi. Ir žinote, ką aš noriu pažymėti, va tose atvejuose, tose išgydymuose, sutuoktinis, artimieji, jie turėjo, kaip sakant, liūto tikėjimą, suprantate? Jie stovėjo mūrų už tos savo žmonės, kurie buvo sužaloti. Ir jie atkirtinėjo bet kokį netikėjimą, Jokio apgailestavimo, jokių blogų prognozių. Jokio galbūt, jokio žmonės nepasikelia, nieko nepadarysi, džiaukitės, kad dar gyvas, jokių tokių dalykų. Jie stovėjo kaip siena. Kaip pavyzdžiui, mums pasakojo vat, vyras,
brangios sesės, kuriai buvo aneurizma ir gydytoje, jų diagnozės buvo jai mirties nuosprendis. Nes smegenų pažeidimai atsako va tos ir tos dalis kūno, ta prasme sutrinka tos funkcijos ir ateities nėra. Ir vyras mandagiai leido jiems pabaigti kalbėti ir sakė, aš jūs suprantu jūsų nuomonę, jūs kalbate tai, ką jūs matote iš diagnozės ir kaip paprastai būna tokiais atvejais. Bet matote, mes esame tikinti žmonės ir aš pažįstu savo Dievą. Ir aš jums sakau pirmą ir paskutinį kartą, jeigu jūs dar norite mano žmonai girdinti sakyti tuos dalykus, kalbėti, kad jinai bus neįgali, kad jinai galbūt iš vis neatsigaus, kad jinai bus daržovė, aš neleidžiu jums to kalbėti šitoj palatoj. Išeikite, koridoriui prašau kalbėkite. Nes jinai išgis, jinai pasveiks ir taškas. Ir kai poniai Potter, kai jos vyra būtent, kuris nugriuvo nuo stogo ant galvos ir jam buvo labai sužalota galva, gydytojai pasakė, nelabai yra šansų, kad jis iš vis išgyvens. Mes bandysim, aišku, daryti operaciją, bet mes jums negaliu garantuoti, kad jis išliks gyvas po operacijos, bet jeigu ir išliks gyvas, supraskite, jos smegenys yra sumaltos. Ir nežinot, ką pasakė, gydytojai, aš jūs laiminu, darykite geriausia, ką jūs galite, bet aš jums sakau, tai bus pati geriausia operacija su pačiais geriausiais rezultatais jūsų gyvenime. Jūs to niekada neužmiršite. Taip ir buvo. Ir mes kalbame apie išgydymą maldą, suprantate, kaip tikėjimu priimti išgydymą. Ir taigi, aš jums sakau, yra stebuklai, stebuklingi išgydymai iš pačių beviltiškiausių ir dramatiškiausių situacijų. Bet supraskite, kaip jie vyksta. Jie vyksta, kai tu Dievo žodį laikai Dievo žodžiu, supranti? Kai tau jo žodis yra paskutinis, nesvarbu, ką kalba visi kiti, Dievas yra Dievas, o žmonės yra tik žmonės. Taigi, o dabar pasakykite, kiek daug krikščionių turi va tokią nuostatą, suprantate? Ir čia ne tik dėl išgydymo, dėl visko kito. Kiek daug krikščionių turi va tokią nuostatą, kad Dievo nuomonė yra Dievo nuomonė. Jei nėra lygių, niekas jų gyvenime su jie negali konkuruoti. Va žmonės, kurie taip tiki Dievu, kurie taip vertina Dievą, vadinasi, jie Dievą aukština. Sako, viešpatė, tu esi išaukštintas, jų gyvenime Dievas yra išaukštintas. Ir jis veikia kaip Dievas. Kodėl? Todėl, kad jie leidžia jam veikti. Bet daugybė krikščionių tiesiog, gal daug Dievė nesusiduria su kažkiam tragedijom savo gyvenime, jie tiesiog plaukia pasroviui. Niekas taip rimtaigi į Dievo žodį nežiūri. Netaip seniai pas mane į ofisą atėjo kreipėsi trys moteris ir jos visos buvo diagnozuotos vėžiu. Jos buvo tikinčios. Ir aš jas mokiau tų pačių dalykų. Tu turi pasimti Dievo žodį ir jis tau yra istorijos pabaiga, supranti. Dievo žodis tau turi piešti, kaip baigsis tavo situacija. Ir jeigu tu vertini Dievą, jeigu tu supranti, kas yra Dievas, tai tu supras, kad ir jo žodis yra toks pat kaip ir Dievas. Nepriklauso nuo to, kaip tau atrodo, nepriklauso nuo to, ką kiti sako, ką sako gydytojai, nepriklauso nuo to, ar tu bijai, ar nebijai, nepriklauso nuo to, kaip tu jautiesi. Dievo žodis yra tiesa. Bet reikia savo širdyje ateiti į tą poziciją, pasiekti šitą tašką ir iš jo melstis. Dar kartą pasikartosiu, aš jokiais būdais nesu nusiteikęs prieš medicinos darbuotojus. Bet supraskite, jeigu tu susirgai ir sakysime, kad ir tuo pačiu garsiuoju vėžiu, ir gydytojas tau pasakė, viskas pabaiga nebeišgydoma. Mirsite, nenorime nuliūdinti, bet mirsite, ruoškitės. O Biblijoje viešpas tau aiškiai sako, aš nemirsiu, bet gyvensiu, kad skelbčiau galingus Dievo darbus. Tai klausimas, kuo tu tiki, supranti, kuo tu pasirenki tikėti. Ir čia tu turi pasirinkti, niekas už tave nepasirinks. Ir šitoms trims brangioms sesėms, moteriams, kurios sirgo vėžio, aš jums sakiau, jūs turite būti agresyvę, suprantate? Jūs apsispręskite, ko jūs norite, jums reikia priešintis velniui agresyviai. Jūs turite pulti jam į atlapas, jūs turite mesti jį lauk su visom jo mintim, su visom baimėm. Viskas, pasimėjau Dievo žodį ir taškas. Ir dvi iš jų sako, žinote, aš tikrai netokio charakterio, tai kažkaip taip, netgi kažkaip aš taip nepatogiai jaučiuosi, iš viso taip aš netgi galvot nemoku. Aš iš viso esu labai moteriška ir labai švelni. Aš tai tiesiog, žinokite, aš taip pati taip nemoku galvoti ir elgtis. Ir aš sakau, aišku, man labai gaila, bet aš jums galiu pasakyti, kad greičiausiai jūs ir mirsite, jeigu jūs ir pasiliksite va, prie tokios savo nuostatos ir prie tokio požiūrio. Nesupraskite
Liga yra iš velnio. Liga yra velnio darbas, jis atėjus nužudyti. Ir žinote, jeigu jūs nieko nedarysite, tiesiog lauksite ir kentėsite, jis pats nepasitrauks. Ir jos man sakė, mesgi pasimeldėm dėl išgydymo, o kodėl neišgyjom? Ir mes aiškinamės, kokia yra malda dėl išgydymo. Malda dėl išgydymo, jie svarbiausia yra nuostata ir tikėjimas. Ir mes dar su jomis kalbėjomės kažkiek tai, nes jos su manimi ginčiosi, kad tai ne visi žmonėsgi tokie yra iš prigimties kovotojai. Bet jūs suprasite, kad dvasioje tu esi ir judo liūtas, tu esi ir karys, ne tik gležna jautri moteris. Ir aš žinau, žmonės ant manęs pyksta, kad aš taip kalbu tiesiai šviesiai. Tai jau atleiskite man mano tiesmukiškumą ir grubumą, jeigu jūs sužeidžia, bet matote, kas yra, aš mačiau per daug rezultatų. Aš mačiau daugybę stebuklingų išgydymų, daugybę stebuklingų atsakymų maldas ir aš mačiau, kaip ir dėl ko jie įvyksta. Senais laikais mano mama pradėjo jau pasitikėti mano tikėjimu, kuris iš pradžių labai skyrėsi nuo to, kaip išmokyta buvo tikėti jį pati ir neturėjo skydliaukės problemų. Jinai paprašė manęs, aš pasimeldžiau, šiaip paaiškinau ir negavo išgydymą. Ir žinote, tai labai ją įkvėpė, ją labai nuo. Jinai pradėjo tikėti žodžiu, jinai pradėjo jo remtis ir viskas taip labai gerai ėjosi į priekį. Bet mano mama, mes turėjo tokią mūsų giminaitę, mano tetą, ir jinai laikas nuo laiko nuvažiuodavo paviešėti. Ir aš jau žinojau, kas bus, kai jinai grįžta. Vos jin grįžta iš tetos, viskas jai atsistato, ta prasme, grįžta visi simptomai, sveikata pablogė, bet aš galiu pasakyti, kodėl atsisėda dvi moteriškės ir pradeda. Tu girdėjai, tas mirė, na ir anas mirė, ir tas serga, nu tu įsivaizduoji, visi mūsų amžiai serga ir pradeda, suprantate, negatyvas, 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 blogai, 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 blogai. Ir aš sakiau mamai, mama, žinok, tu važiuoji pas tetą, tu turi kažkaip arba trumpinti tos pasėdėjimus pas ją, arba labai apsaugoti savo širdį, nes jinai pila į tave netikėjimą ir pažiūrėk, kiekvieną kartą, kai tu grįžti iš tokios viešnagės, tau su sveikata pasidaro blogai, to viskas pablogėja. Tu turi pasakyti tetai, nu kažkaip kaip yra. Tu turi pasakyti teisybę ir paaiškinti jai ir tiesiog griboti tą vat negatyvų srautą. Bet nesak, nu tai kaip aš jai pasakysiu? Ji man tik gyvenime yra padėjusi, man yra tokia gera. Sakau, tai va, mama, vien dėl to, kad tu jai nepasakai ne, vien dėl to, kad tu neuždarai savo širdies, tau grįžta tie dalykai. Tai pasakyk jai tiesą meilėje ir toliau. Gyvenk, būk tokioj pozicijoje, kur Dievo žodis tau yra daugiau už bet kokio žmogaus kalbas. Ir jie eilinį kartą išvažiavo pas tetą, pabuvo pas ją ir aišku grįžo sirgdama. Sirgo visą savaitę, buvo labai nuliūdusi. Man atrodo, tas scenarijus ir jums yra pažįstamas tiesa. Taigi aš noriu pasakyti, kad tai, kas tau yra svarbu, tai, į ką tu kreipi dėmesį, tu tai aukštini, supranti. Ir tie dalykai, kurios tu gerbi vertinę aukštinį, jie daro tau įtaką. Mano mama kažkaip, nu vien dėl to, vėl dėl gerų santykių, sėdėdavo ir leisdavo savo klausytis visų blogų dalykų, blogų naujienų. Ir tie žodžiai, suprantate, jie atsidarydavo širdį, tai padarydavo jai įtaką, jie visą laiką paplogėdavo sveikata. Todėl aš jums sakau, labai svarbu, ką jūs klausotės, ko jūs klausotės, ko jūs tikite. Nes jūs turite suprasti, kas jūsų gyvenime yra svarbiausia ir su tais dalykais žaisti negalima. Jūs turite saugoti savo širdį, nes tikėjimo žodžiai išeina iš širdies. Tam, kad jūsų malda turėtų jėgą, yra labai svarbu, kokią poziciją jūsų gyvenime užima Dievo žodis, kiek jis jums yra svarbus. Ir tai yra daug svarbiau ir turi daug didesnę reikšmę, negu žmonės paprastai galvoja. Visiems mums taip svarbu išmokti šitą pamoką.